visi kiti gali antrą liniją. Bomžai. Ei, važiuok į centrą, važiuok į centrą ir Vaidai. Neturi čifoje, neturi artus, jiems galim centrą pisti. Nine seven čia, nine seven tenais, blamba. Vasia. Jei net nebėgi, o pabėgiais, čifo čia važiuok. Pabėgiai, bomžą, ne, lysk. Pažvaigiais. Tai jūs iš miško daugiau kali? Manęs. Taip, aš čia pakilk. 9-7, čia tu tokiu neambėgiu, o apačiu ten yra A6 holdaunas. Vienas, jūs įvažiuok į antrą pustačką šviesį. Aš atstovau krūmą. O, geras, geras. O, gerai. Oso pasiim patį viršų. Abu du šiam važiuojat, nes jie aštuonis. Abu du šiam jie aštuonis, non stopu. Lukai, su dvasia, jūs ajų baigiu pusėj. Aš iš įholdaunę lošėt. Ir būdų šiam non-stop į A8. Pušas. Gerai, perpušinkit pirmą liniją, antrą liniją perpušinkit. Antrą liniją perpušinkit. Tai šiam tp tegu važiuoju įgį į medalį. Jo, jo. Tai gerai, šiam tp įliskit tą holdaunę duobę. Bombas mes. Čia nieko, absoliučiai nėra. Jo, važiuok iki čia, na. Išmė bomba. Tai chujovai išmetai. Kodėl chujovai išmetai? Ei, dabar jūs pasirinkit ir perpušinkit jų medimus. Gerai, ant kalno tankai. Paimkit du šiam, pasimkit aštuonis. Jie kai... Dabar Arta turi dirbt. Ten Arta turi dirbt. Ciokai, tau reikia dirbt, sakė, na. Dirbi. Tu aš su kita ranka ir dirba. Aštuoni, pasimkit abu du šiam. Antolis, ei, du šiam, važiuok iki čiptynoje gali viens. Jei kai tik medžiai atsakė, vaidai gausim bombas. Jo, iškart bombas met. Gerai, bombas įsimėtė, bombas įsimėtė. Bomžą įsimėtė. Būtų gerai, kad koks tiesas leopardas ten nulėktų šaudytų. O šiam taip palik leopardas, kas nors. Vaba kalnas, matas, kalnas, matas, kalnas, matas. Važiuojant į... Galiu aš bazę kia? Ne, negali. Ne, negali, tai nebas nerai skėpinti. Gerai, dabar tie du farmink į šoną, tie du farmink į šoną, du šiam farmink į šoną, tiesas farmink į šoną. Nef jie glušiai nemoka apie vieną pusę užlipti. Ar tai irgi tiesiog, ar tai irgi ten padėk medimus. Fokusuokit į medimus, fokusuokit į medimus, viskas, fokusuokit į viskas. Ant kalno. Turiu šimtų šausų. Šiam tp gali klausinti atstumą. Šausų one-shotinį. Nušoviu one-shotinį. Iš šimtų kas matot gal? Šausiu. Viena, dvi. Štuka, štuka. Dabar. Princi, man tada štukas life'o tanką. Jis tik kalbėjim. Mes atėjo pikinam ir tu tam jiem veidą. Padame mėdą, 600, ai, ne ta, ne ta. 4 sekundės, 2 sekundės. 700 kurie, daug pašūdų duodam ir duimkim. Da, jūs tik įsišūrų. Nepramšiu, princai. Vos va, ką da. Mane jo, ne ta. Gerai, gerai, gerai. Tas svarbu, centras, pirotas yra centras siūlyti. Šausiu į 2-7, 7 šitą. Nice, nice, nice. Ai, princai, pušėtam prieki. Vyciokai, dirbk tau, sakė, blei. Stovo važiuoti, nuimsiu čionį, gal čiotinį. Gerai, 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 gerai. Kurio kokį džiabai tą padariau 4 tyrimų. Ciokai dirbk. Fokus, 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 fokus. Tu 7-7 nuraminsiu kaip padlą. Blet, žinai, vokai vodį kafijo. Kad tau pasisekė gaut būtų, na. Būtų yra? Tu papižiūrėk, ką jie. Ai, kokia? Blet, jeigu jie su ne vienu medu, bet tą vietą neužkyvo, tai viską pasako apie jų klaną. Viską. Blet. Tu matai pas jo fainų sėvenų, aš ne, matai, kad... Tik buvo jau įjungta kalabimba, bam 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 bam. Čia ne aš, kuras turi. Sim salabim bamba, zaladu zaladim. Aš dar nenoriu džiaugtis, kur mes... Jūs dabar vieną žaidėją, kurą pražaidė. Kita mūsų mestė buvo prapisė. Tai čia Osva buvo išėję, pašiktų. Pašiktų. Ryda. O, vyciokai, dėl. Internet skurvo perkrojau žautelį gyvenčių. Ai, tai man. Mes dar pralaimėt galim. Blet. Blet. Saurai, tu pida rastė. Tu ganai viso mėsmą mūšį. Visi gavo kamšo. Man internet buvo dingęs. Nenaleidžiu, nenaleidžiu puškas. Routelį perkrojau, kur atsivedė, bet žiūrė, kad viskas gerai. Džiaugus kuro, kad nesupratau. Dvasia, tai bedievė, knahai. Kuro subedino viską. Tai aš specialiai. Ne, dvasia, kad čia bedievė, už mane stovėjau. Karasapčikų. Karta karasapčikų palėt. Da. Kodėl jums duodo normalius maps? Gerai, vieną artą žaisim.
Žaisim... 277 ir 2 CS'ai, CBR pasilikit, Leopardas pasilik, 2 279'ai, 3 279'ai. Kuros CS'ą pasiims, kas dar pasiims CS'ą. Duosi nereikės 97'o. Aba 277'as, aba CS'as, aba čitėjas, aba 279'as. Kuro lietuviškai šnekėk, bliu? 907'o nereikės. Nu, tą supratau. Čifteiną turi? Turiu. Ink čifteiną. 277'ai, CS'as, kas dar tai vieną CS'ą? Osva, Warhammeris. Maybe no. Kas nu, dar turi vieną CS'ą? Lordas. Ai, Fortį, pasiimk CS'ą. Jo, Lordai, pasiimk CS'ą. Ne, aš noriu būti centre pats. Gerai. Kas nors dar 279'o pasiimkit. Kriperis nupysės, kurva. Ospa 279'o. Stoji. Šešis per akvantus, na. Kriperis, kurva, užsipysės, nakui. The fuck? Ką mes darysim? Čiftai. Čiftai. 277 man dar vieną reik. Nu, gal paimti čiftai, nu suvalkai. 277 šok. Tu. Tuo įgalą įsikėlė. Tuo ne, lordai. Ką? Jie turi. Tuoj. Trys žaidėjus, kurių elo reitingas siekia 9000. Visi kiti žemiau. 7 ant averidžo. Ne, 5. Blet, neprikalbėk, tu jau paimsi, nučiupsim, kur auto per nulis. Blet, ne... Balabim. Balabim, balabamba, bum, bum. Užsipis! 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 Ne, aš tau tai sakau, godai. Jų vidurkį, blet. 5,500 viso plano max. Oslo flygio, na. Nedėmės, kurva supistas, na. Užsipis. Gerai. CS'ai, abu. Vienas šepris pasakyt, kitas šepris pasakyt, CS'ai 277'ai, 277'ai būtinais. Vienas CBR'as čia, kitas CBR'as tenais. 279'ai labiau per 5, čiptėjinai per 6, neskubėkit iš kartą njolint. Ir viskas, Leopardas gali likti čia A5, kunos gali likti, prūtų namo, vat ir. Man priešų klanas patinka. Šifteinai kur? Centra, visi centra, tai čia aš tavai nečiftėjai, kiek agresyviai. Jie neturi priešų klanas. Man dar priprast prie tavo pavadinimų reikia tai. Nu jo, tai tam visi šiuose holdai kuriami, kad savai matu, kuo tu išteikia čia nesąmės, kur? Ar tokia su nervuoju, žinok, labai greit kalbu. Geri yra, tai super kong. Big boy jau. Jie neturi ne vieno čiaptaino per klanas. O, big boy jau. Tu čia turi dar. Sitikinkim, kad geresni tankai. Gerai. Tiesai prapušinkai tik pat galo. Aš jau galėčiau šaudyt kunkų, na. Tai jau tu šaudykit, sustokas šaudykit. Osva... Leopardas pasirinko A6 krūmą toliau. O, žiūrėkit, 2 IBR'ai. Vieno nebėra. Gerai, man reikia 277 abu į gynybą, A7. Čia sustok, poti, gerai kunkai matos. Abu 277 į gynybą. IBR'as pasirinko nuo šią krūmą ir viskas. Tavo papai buvo du. Aš šį paskaidą daro vienas. Vienas. Dokas spaudimo. Man, ne vienas ten daro. Dokas spaudimo. Aš čia nesąmonės daro. Blet. Dokas spaudimo. Bombas, kad yra jau išmestas. Blet, šim, balandė. Tau du reikia vimbon šiuotinius. Aš pasukam ant tų kitų. Va, ką aš, tu 7-7 perpušink. Čia aš nežinau, ką čia daro, aš tikrai. Miršta. Čia jie kurva dvesna. Tavo papai buvo du, vienas taip nerandu. Na? Tu niekad tų dviejų nerasai. Tai per kampeiną taip pat bus lengva? Ne. Per kampeiną tai čia bus. Bus taip susilins. Bus dar lengva. Ooooo!
Nu, čia kur... Vyčiokai, sąžinė, per kampeiną irgi bus silpnų klanukai loši, ir silpnų klanų. Bet mums daug per advancų, tai čia tik ta kalėda, tai jau... Ble, čia tokių, nes nežinau, kad gavom būtent tokių, žinai. DST silpniausias klanas, prieš kuriais lošti. Su kuriuo esi žaidęs, man rodo. Man TVP farminu. Aš tai be moreko. Ai, toj, palaukė ramius. Va. Ok. Dabar jau gerai. Bet tas TVP debilas yra jisai. Debilai, bled. Debilai. Mūsų taip papisa kokia ten, kai išmato tas... Kaip nuom, gaunam, tai va, iš mūsų taip pat žvengiana. Jo, aš mūsų taip pat lygiai, kurio dūkina, ble. Žinai, ką dabar tie priešai, kurai paleista? Ką tie priešai dabar? Ką? Ačiū, kad žiūrėjau. Viskas aišku. Ne ta. Ačiū, kad žiūrėjau. Ačiū, kad žiūrėjau, nevyžiu. Kokį ten vadalai klaną, sigis tankiai klaną primit. Jūs rimtai. Taip, sigis tankiai, ble. Tu nesakyk, aš tik vietą padariau, nes sigis vėl turėjau. Bled, tu, aš sakiau, tu eik, aš mes kaip rimtų, aš ką kitą, aš nežinau, kuo tu ten dirbi. Žinai, kad aš dabar dirbu. Aš surandu smeismerį. Iš pasakau, kad jis duoda man komanderį ir daugiau nei vieno nebus ko... Ne, tu paimk iš mes sigi tankį dabar iškart įprimtą kuro lūs, aš tai nesandau. Tu taip sunku tai padaryti. Tai parašyk tam, kas tas sigi tankį pirmiai įrado, kas pirmiai klaną parašyk. Bled, nėra vietos dabar tam sigi tankį. Čia, kaip sinti yra. Dar yra akseris. Išmesto dūdą. Tai aš... Tai žaidžia tą bled čigonav. Vagif, na... Arkliavo visą, ne? Pizdinis stovės, na. Sigis tankė, kurą paėmė. Aš ją, audrius paėmė, jaučiame. Ne. Karolina va paimtumė, blėt. Na, sakau. Sigis, blėt, kažkokis į balnas dupus. Kai žmogui apina, klane 7 minutės bus pasėdėti. Tai stumė, blė, audrio tam Twitch ant Arktiku. User joined your... Ne, meras priėmė. Kas jį priėmė klaną? Honestas. Aš sakau, nei vieno nebus vado pavaduoto, aš vienintelis, būsiu, nieko jie nepriiminės. Paradyk savo biarą ir tenai tvarkyk reikalus. Gerai. Ir tu, blėt, sudėliuk taktiką, veiką lietu. Gerai. Tiesai, 5. Jo, vienas, vienas, vienas. TVP šitos pusės, nors ne, gali tave paimti. Iš prato, akmenas iškart važiuosi. Vieną artą, jo. Kaip Jurikas, varyk. Tu 7-an nereikės. Čiftynui tik tai maksimum 2. IBR-ai, jūs nereikės IBR-o, jūs tai pasiimk, jeigu turi CS-ą, bet tik IBR neturėsi. Gaita tanką. Jūs tai paimk į gali leopardą, jeigu turi. O. Leopardą. Okei, turi jūs visų. Nu, jūs 6 CS'ai. Bus vienas vietoj leopardą, na. Osvą, pasiimk čifteiną. Tai aš leopardą paimsiu. Tu paimk leopardą. Tai dabar tik 4 CS'ai. Ne, vienas, du, keturi, keturi, penki. Tai Osvą jums čifteiną. Ai, keturi užteks mūsų. Redinkit tankas viskas, pareidinkit tankas 15 sekundžių lip. Visi, Osvo, suvalkas. Tu kūva kaip boba, nafui. Ar audon suknelė? Ne, blėt, šviesiai audon. Eik tu, nafui. Na, čiūp dabar, blėt. Blėt, simba, labim. O, gerai. Gerai, užsivažiuojam visi iš karto iki čia, jie nieko toli nenuvažiuos. Ką, žinkit ir viskas, sušaudysit ir viskas. Ne, tai... Tai čifai gali, visi čifai į centrą, paskui čifai ir į kalną žiūrėti. Mums reikia vis tiek vieno tanko čia. Mums vodai reikia liekti iš čia, iš karto, jau nusnaipyti tuos nato bekyvančius. Taip, tai tiesiog važiuojam, medimą važiuojam. Ir leopardą pilgi, blėt. Nu taip, bet tik čia tai nevažiuokit į viršų. O gal 9.07 iš karto į čia? Ne, bas, tenai spėsim perduoti. Mes tas spėsim perduoti. Mačiok dvasio. Mums reikia užlipti čia, na. Jie net nelipsa viršų. Tai nakui jiems tev čia apteinas. Jie čia prie namus sėdės su D3.
Užkepiam cibažę, jeigu šiandien. Duot galėtų visi prie redlainio, o tai va su atričiais įsidėliuot. Ne, jeigu jie tai dirb visi prie namų, tai užkepinam bazę ir viskas. Jį net negali nešaukti. O jeigu visi prie redlaino sėdės ir lūs. Vyčio kapus. Ne, nesvaikit, aš šaudysiu, ką aš veiksiu. Uhu! Važiuoja spotint jiems, blėt. Jai. Bet čipai tu jeigu viršų iš karto imt. Ten dar ant astargų bombą forį gausi mest. Kodėl CS į kiti nepakeisė? Tu 7-7 atėsi, važiuoju pasipas pro to akmens. Išlys kaip pista. Ne faktas, kad pravažiuosi. Ai, nėra. Mesu, naktų. Čia bombos su tanku mesi. A, tu papačias potini? Jie važiuoju. Ne. Arta, nupiskite. Piskite tą galę tą žinį. Nestumkit tų tankų, nu. Kas nepramušė Artos? Grilė. Estarva šalia grįlio stovėdamas. Nemeluok. Nebėra. Kas nemeluoju? Nu tu pašviesu, jeigu jūs išaus. Ei, atvažiuok, kai visi tankai perpušinus tankus, kai dachuoja tanko pačioj. Pažiūrėk, kad visi priekiai perpušinus. Visi priekiai. Na, kai kur pasalik snapė, mes cestai perpušinam iki ten ir jie vis... Tu išmėsiu bombą, ne? Jolo, važiuok. Aš bombas neturiu. Aš jau išmėsiu. Nes konstelu. Ačiū. Važiuojam Warhammer Osmo, važiuojam. Ar važiuojam 268, tą čipą nusimkit ir viskas. Kutbauju, dabar pajungt tą, davai pušinam naktų. Aš kepa važiuoju. Kutbauju, pajungt tą, davai pušinam naktų. Tu naktų. Davai, blėt, pušinam naktų. Kas čia per gasas? Fujauji gasas, dėl ko, apačią paliko jis. Važiuojam, nesmokot, važiuojam, viskas. Davai, blėt, pušinam naktų. Nejunkit to, blėt, tragiško garso. Išvažiuok iš kepo, nes nušausiu. Balabim. Aš tau rytoj sakau. Čiagas, kada? Čiagas šūlį pasirinu. Palipo atračias, nachui. Big boy'ų nušausiu. Žiūrėk, čifas, kad. O tai kaip FPS čia? Kad nušaut, tai turi mane paro čia pagal. Justi. Kaip čia FPS, na. Ant vikšau į tai. Justi, palik man pasipisti. Nepamušė mane piškaudo botas. Lukai, trečias borto važiuoja. Balabim, blėt. Ai, jo. Paido dublį, blėt, trečią, na, vadavą. Snaiperius, su pistas. Blėt, gavau net trečią vieną į veidą. Aš nuo džiago gavau. Ir ne į veidą. Per viršų lordą pykinti damage'ą daugiau jį. Man to reikia biškai prarado viltį biškai. Nu, tai lygiai taip pat ir mes prarandam. Ne biškai net. Kurva, kas čia pra taiklumas, nah. Eee, padla. Kurva, būčiau lordą. Aš nežinau, kad dėl tokių... Nesam gal tokių dar gavę, kur aš 20-20. Mes ant tiek tragiški. Buvo tap mum ant tiek nusivylę. Čia viskas pergalė, aš tik galiu. Ne, dar vieną prieš. Dar vieną kartą. Aš su DST prieš Česus lošiu, o tu čia prieš kažkokius. Gerai, nėra teisybės, ką padarysi. Gyvenimas irgi. Jie, dabar jeigu jie su atrečiai pusikrenkai, žinokit. Davai imam 15 BR'o formės. Mil tu pimpalą. Big boy'ų. Nedaryk, čia nedaryk dar kiek zovo pirkovų, kurie yra šlykštus. Gerai, man tik oromą reikia vieną. Galiu paimt. Man reikia CS'ų. Gerai, tu pasiimt man tik oro. Jūsi su Big boy'ium ABR'us. Man reikia kokių 5 CS'ų. Vai čia Oswa Jarta šok. Gerai. Dublį tu neturi CS'o? Aš susitabėtoju važiuosi į apačią. Į apačią, tu pačia? Ne, iš kitos pusės. Gerai, tik tai... Trys, gerai, 4 čiftinę pasilikit. O Hammer neturi CS'o? Turiu. Imk. Net kai jie su atvečiai sulyfi į tarp nachų kūmų, tai iš... Man tik oras viskas potinis. Tavo jie ant atvečių binoklių nachų net... Suvalkas vaizdas neturi CS'o? Ne. Man tik gerai pasilikai tos mediumus. Suvalka pėdint 100 kiam, kai turi nainusivėlę kultūrą. Suvalka, nainusivėlę, rupužiai turi. Nu, aš tek šitoči. Ne, man įdomu, kas tau atrodo gerai.
Šiaip šimtas Ken Lordai dabar no jokes yra galbūt net geriau už 9-7. I don't think so. Svarbu visai kitas dalykas. Jo, bet nu tipo teoriškai prieš gerą žaidėją, bet pavusiu, teoriškai prieš gerą žaidėją, jisai 9-7 vis tiek pramuš 9 times out of 10. Dėkuojau. Kam, bet supranti, teoriškai gerą žaidėją gali supeilinti su 9-7, o pušimtų Ken ne. Man atrodo, kad šimtas kemės tiek yra ten wherever you like, whenever you like. Jūs tai paradink. Jūs tai savo. Turėtų būti ir 9-7 pen wherever you want. Nėra. O šimtas kem dabar turi... 9-7 gali nubouncint bet kokią poziciją. Belenkur gali nubouncint. Šoną, subinę, bokštą, žiedinį ir kopūsą, viską nubouncint. Ne, tu čia jo žiedinė buvo pusė, bleč. Balabim pusė. Jo, balabim barabam burumbu. A, vadas, jo, o kurva. Aš pašviesiu, aš čia atsistosiu ir pašviesiu į vidų į vodį. Gerai, gerai. Visi bazį stokit ir snaipikin, na. Jeigu ne, ne. Ne, tai visi bazį stokit, snaipint, jeigu nepašviečiu aš jų, iš karto į mišką vaikit. Mes cesai trys lipom į kalną. Aš krantu, čia visi trys į kalną lipkit su vienu į bjeru. Čia aš klačiu, kad įkrisiu. Jau visi kiti snipė. Jo. Aš tau, tai sakau, stok bazį, jeigu jie nepasišvečia per 20 sekundžių, tada važiuok. Nu ne, tai stasime aš kartu važiuok, kažkam reikia impozicijos. Tai jie bjeru nusijusiu. Sakau, jie man. Visi snipingai tą porciją, jis atvažiuoja, tu viskas. Na, sim, sava bim bam bam, sava bim. Nereikia big boyo, man tik korsą pačiu lošia. Big boy, aš irgi noriu. Dievą fnako šito žaidimo, bled. Ai, kai medžiai... What the fuck? I told you, snipe in the base. Jie davo tą taktiką, važiuos per vidų, o čia tu medif atvažiuok, tai apsispręs, ką tu nori pys. 268, pisam ir viskas. Ja, tiesiai važiuoja per aikštę buchą. Tai aš pasitėjau. Ar aš per bokštą, na, atšaudysiu, bled. Į vieną šaudykit. Ta, tu... Ta farma namo šiuoti. Nu jums važiuotin tanką. Vieną trekint of jo, du sinkius. Kitas irgi trekintas pilnesnis. Sorry, Dublin, netyčia. Galit trekint, ne mane jolina, na. Ir čia naudžiau. Man nepasipotinimo. Nu tai, nu, ne, nu tai trekina, na. Lol, kaip aš patai. Tol diva, jis jėdų, bled. Čifas man, bled, prosinu. Kurai patrekint? Be šansų. Gerai. Kalnų... Turekinkit, kūrą, turekinkit, sakau, ačiū. Kalnų laimėsim. Patrekinkit. Dvasa, varam už kertą. Tai varam. Ant kurva. Kaip man sunku šiais vaikais. Nusimkit aš. Jie pušina miestą. Tai kalnai kalną laimėsim, nu kalnų bus galima farmti apačiai, jeigu mes kalną laimėsim. Tai jie kalną laimėsim, o ne? Tanau. Kaip tai neparmti? Ne apie apink jo kalną. Neužkepinti, bled, bai buvau, nu nebėsinti manęs, būk žmogus, bled, mano sąmonim. Pistalik, čia nebūtų laimėtojų. Nu, aš dar ne auto pergalis. Dar čia taip, čilpsim. Suėdam tą progetą, ar ne? A, čia nuo kalno. Tai jo, suivadai progetą, po to į apačią šaudykit. Bye. Bombas, mėsint tų dviejų tankų. Išmės bombą, užplytis. Turiu amuniciją išpistą, man kurą dar 8 sekundės. Bet jie pro savo lavonus nepravažiuoja. O mane pušino du. Čia juodžiai yra. Jie čia nei pripušins, nei čia ką. Taip. Ratai sukas. Aksijoje lygint nuo savo, gerai? O, sako, šimtos kiem ket geras tankas, bet kur kalu eina. O nanas eina, jau prispaudys apie tom problemom pramušti jį. Aš jį visau ketojo 20, man tik buvo, vat jau. Bliat, jie taip greitai miršta, kad paleidžiu kulkas jau nesėra. Nežino, jie patys nežino, ką daro, mančiau. Tai jie nieko nedavo, aš irgi nieko nedaryčiau jų vietoj. Paskendinam tą. Neskandykit negalima. Negalima. Nušokit ir viską, žinai. Aš jums sakau, pamirškit dėl dalyks. Skandinimas, stumdymas ir viso kits nesąmonė. Ir jolinimas su 15 bialų parodyt, kokį kietį mes esam. Kai mus pisa, GX'ai su 7 bialai ir 7 mausai, na. Tai mes verkiam, bled. Nu taip, taip, čia kažkai nepagarba, žinai, mes nesam tokiu leveliu, kažką, žinai, vėlin. Žalgiris vieną kartą kurio galo palošio prieš botus.